Выбора много, в магазине пятерка. Только нам от этого мало толка. Антоха молодой парняга, любитель и вкус, вилла чага. Мой батек сидит за компом, бом, и любит ТВ больше всех. Что поделать с данным вопросом? Он не ходит на кунг-фу и стимулирует жизнью пивком. Dabar esam senukuose ir einam rinktis dažų. Ir čia, man atrodo, negalima filmuoti. Brema, dabar reikia sugalvoti spalvą, kokią reikia pasirinkti. Aš nesuprantu dažų kainų, jūs mato dažų kainas? Už ką? Už ką man 8 eurus mokėti ir dar su nuolaida. Ir dar su nuolaida 8 eurus. Aš nesuprantu, nahai. Aš galvoju mėlyną, va tokio gražiai atrodytų. Tai šitą jamam. Bet aš nežinau, ar mėlynai dažysis ypa. Tiesiog tada įdomesnis rėmas bus. Geltona. Pilkai geltonai zypa. Dava. Kurį čia rimt? Šitą ir šitą. Nu, šitas pigesnis, tu turi senų kvartelę? Gerai, tada jaunam šitą. Gerai. Nusprendžiau, kad zypo dažysim pilkai ir geltonai. Tai geriausia rėmą persidašim geltoną spalvą, kad gražiau būtų. Ir dabar reikia, kad nusišveisti to ant galiuko šveitimo. Tai einam paieškoti jo. Nusipirkom dabar primerį. Po to, va dar, 2 geltonus, kaip jau ir minėjom. Geltoni dažai, va labai gerai. Ir dabar dar va šitą nusipirkom. Aš nežinau, ar namie turiu bulgarkę, bet reikės paieškoti, jau ką planas B bus, planas B. Ir tada susirasiu tą bulgarkę. Nu dabar keliavom, greit persirengsim ir susitiksim garaže. Eik. Sveiki sugrįžę iš senai matytą jūsų garažą. Be norėjau pasveikinti visus Klynų garažų fanus su naujaisiais. Linkiu, kad šiais metais be Klynų, kaip visada. Nu o dabar ką darysim? Va šitą išardysim, jau pagaliau nusprendėm. Dėsim va šitą bloką į mano zypą ir viską kitą. Surėmu, va dabar šiandien nežinau, ar šitas greit pavyzdžiui. Nu, bet bandysim kažką. Gerai, dabar. Palauk. Pasiaiškink, kas čia. Čia nereik žinot. Aš tiek galiu pasakyti, kad šitam garažui padidėjo 1 lavonų, dar 1 lavonų. Čia nieko nemat. Filmuok kitą pusę, pizda zaibysi, samus. Dai, nutrauk. O tai dar. O tai viskas zaibysi, samus. Viskas čia zaibys. Jokių avarijų nieko. Pizda nieko čia. Perkat 2,5. Čia su nuolaida. Aik samus, 2,5. Dabar su nuolaida. Galim susitarti 2, bet parūkom iš tavęs. Parūkom iš tavęs 2 pasiemi, viskas. Čia nieko nėra, jokių defektų, sakau. Ką tik iš Bulgarijos parvestas? Nu gerai, ne iš Bulgarijos. Ką tu mano Klynę filmuoji, kurva? Sakau, gerą mašiną. Ai, varai gero kelio. Davai. Eik, nahu, šitą irgi gal reikėjo parduoti. Lavono čia prisipirkęs. Nahu, viso garažą reikia parduoti. Ko tu dar neišvažiavęs? Davai, valinį skemo! Dalvojau, kažkokie čia šiais laikais pirkėjai. Kas buvo su gedai? Nu, kur avariją iš karto padarai. Žinok viskas. Nieko, nebegražinsi. Mano pinigai viskas. Ką tu svaigsti, kurva? Tau dabar kuliokui statyt. Davai valinį su šitą mašiną. Valinį! Eik! Gerai, išvarėm tų parylus iš kiemo dabar. Jokių dabar čia tų parylų nebus labai abu. Varom daryti tigrų bachūrų darbus.
Gerai, nebemalom fūdo, varom tvarkyt. Tvarkom, ardom viską. Nu, ką surandi, ką galima atsuk, tą atsuk. Čia vienas varsas yra, vačiu. Va, jeigu norėsi dalių, skambutis man. Skambutis. Aukcionas. Ta šlangutės, nahu, aš nesuprantu, kaip aš čia uždėjau, kad tai neįmanoma nuimti. Kūro, kai nesirauna. Gerai, viskas. Patraukim rėmą. Ai, čia stabdžių, čia. O, jo, stabdžių. Nu va, ryžiai, tavo darbo yra. Va, tau atveš šitą blokelį, praiskelsi, dėsim kokį vėlianuką geresnį ir tada bandysim gal geresnį ir grupelį. Na kągi, dabar reikės dar viską prasirdyti, reikės pasimti čių geresnės rankinėlės pasimsiu, amortiką irgi kitą imsiu. Nu, bet jau ką skambutis man, klynų garažui, SR dalių reik, turiu sportinį vairą. Turiu kainą, aišku, susitarsim. Ja, yra dalių, bet kai kurių nėra. Jeigu reikia, parašykit. Reikia pavėluotos kalėdinės dovanos jūsų sūnėnui, parašykit. Savo draugui, savo pūzeliui, bet kam. Viskas tinka. Ir čia net sakys, nepanaudot. Taip pravalysi, taip viską padarysi, kad sakys, pizda, čia nauja. Rėmas irgi. Betecho. Žinojau, pats geriausias rėmas savo Betecho. Geriausias rėmas. Ir va, po to jūs galėsit pasimti taip vienkės kalnuot. Atsistosit. Opa, ant vienos kojas. Susidėsit šitą SR rėmą. Vau bus. Arba pirkit viską kartu. Su nuolaidėlė gal kokią. Paderins. Viskas derinima. Nu gerai, dabar prasiardom ir dar šoksim, bandysim prie zipo. Sukojau sudar vieną gyvatę. O laiminkis. Dabar šitam garažui buvo nugalėtos 3 gyvatės. Zipo, SR ir tavo motina. Dabar biščiai dar pasiturgom. Nešam dalis iš čia. Ir tada SR pastatom į kampą ir tada prie Zipo. Ja, pizlogai gal taip pabėginti. Жизнь как сначала, пусть всегда радости зная, душа могла найти хоть клочок чистого листа. Pasibaigėm SR, tik tais vairo neverpykit, neparduodamas, nes blėt neįsiema. Nu dabar atsinešim Zipą, nusiimsim tą. Ir dabar pabandysim biškį pažaist, bet nežinau, ar spėsim nugruntuoti, nes biškį laikas spaudžia. Va, tai buvo. Gerai, nešam. Apibendrinant dieną, dabar jau biškį pasišvytam galiu pafilmuoti. Bet nusprendėm dėsim. Dažų nuėmėję, nuimsim tos dažus, prasiplausim ir dar kitą dieną nusimsiu vairą ir šakės ir tada tiesiog krėmą pasiliksiu. Ką galima žvelgiant iš šito. Dar sugalvojom, parašykit komentaruose, ar būtų įdomu bloką dažyti geltonai. Gal visai gražiai, nes nusprendžiau, kad dažysiu Zipą visą pilkai geltonai, todėl rėmas visas geltonas bus. Va, reikės jį apsiplauti ir dabar susitiksim kitą dieną.
Sveiki. Šią šaltą žiemos dieną. Susirinkom va čia į Labūną. Padaryti daugiau kontento. Bet kaip praeitą kartą žadėjau ryžų dovanų atvežti. Dabar ateikit parodysiu, ko atvežti. Ai, darom. Aik tu no. Deng kamerą. Deng, davai. Gerai, einam prie dovanos. O va! Geriausias motoras. Dai. Nešam ryžui, pažiūrėsim, kaip reaguos. Šiaip nepasakyta dar ryžui buvo. Nu, bet tikiuosi priims mano blokai svečius. Ei, varom. Daryk duris! Daryk duris! Va, ryžai tau dovanų. Daryk duris! Šeimyna. Vse šeimyna, ble, šeimos dalis. Gerai. Esam garaže, turim 3 dalbajobus ant sofos. Nieko nedaro, ble. O mes turim dirbt. Turim strojkėse, ble, profkė. Profkė 4 metus lankiau, kad šitą daryt, ble. Ir kur atėjo sero plastikai? Bam, neatsisuka. Kas daro taip eserus? Kas daro taip eserus? Gerai. Atsiprašau direktorių. Direktorius pyksta dėl mano keiksmažodžių. Bet va, direktorius turi išimti savo bloką. Tai va, šiandien padarysim, ką išimsim bloką ir nuimsim plastikus ir pašveisim jos. Bandysim pašveisti. O spalva mysteri dabar bus. Nežinosit spalvos, ko nenudažys. Bet tas tai lavonus. Ir va šitus. Tu nešokinėk čia, girdi. Jum kaimo relaksą. Ant to, kad tai grįžti. Kaimo relaksą. K-A. Neleis, kurva, ką tu jiems sakai, Blet, mūmių daina. Kuro įsidėmys. Amungo daina. Mūmio. Kas tas mūmis? Mūmis, blet. Sakau, mumilaksant, kuro įpiso tarpą. L-A-C? Mumilak. Nu, ne C, K. Pimpalė. K, tiesiog. Tiesiog K. Rumbulė, nu, kuro, gerai. Trikšotas. Oba. Laukiam dabar dyriko mūsų. Ir jam turim jau paruošę staimenų, kad jau nusiėmėm šitus plastikus. Aš nežinau, kaip jau buvo čia susukti. Pirmą kartą matau tvarkingai susukta visus varsus eserą. Ir blet, visai jau tokie dalykai. Čia reikia jau pipinti tokius dalykus, kad dyrikas nesupyktų. Nu, va dabar, kaip dyrikas grįš, pavalgys, išimsim bloką. Ir dabar dar šitus biškį reikės, gal turi švitinio popieriaus, pašveisim. Ir tada bus. Davai pradarėm ryžą, prikolą roko. A taip, per diskaną tai baisiai, aš ten kūro šokinėjau vakar, man blet, tos spalvos balta, juoda, aš ten kūro jūs net nematau, 10 metų. Sakai, ten va taip šokinėjau. Vakar tai tą žodį, zingai. Aš kūro įtaryt mane nepataikau. Tai jau sakai, tu taip šoki. Tai aš nežinau. Ir tada tu, va taip šoki, ble, to mes įsim, va taip va tu. Ne, tai aš darau. Taip, bet. Jis nežiūri. O, dyrikas atėjo. Jis tokia profilinė. Direktorius nulaukė, te. Reikės darbas. Su šluota.
Ką tu žvengi? Žmona ateities daro, tu čia žvengi? Ministras, žinai, įsikė žaidžiais, na, kuro. Tetris? House. House flipper. House flipper. Sako, Tetris. Kur tu matė detalės čia? Tetris? Sako, ir kodėl aš esu patyčių objektas. Šluoja, bet Tetris čia žaidžia. Direktus pavalgęs. Šitie du, kad negavo nieko. Gerai. Kalėjai čipsot nešu. Dabar 2 varžtai, blokas. Gerai, išėmėmų bloką, va. Va tokį gaidį. Lenda prie bloko, man. Kūro suspardysiu. Dabar reikės nušeis. Nu, šiaip šiandien taip ir darbus pasidarėm. Jau bloką kiek planavom ir siemėm, tą įsiemėm. Dabar varysim biškį pailsėt. Nu, ką, bloką išėmėm. Va, gražu žiūrėti tikrai. Planuoju biškį atsirestauruoti, va. Duslintuvas negražus, reikia biškį pagražinti. Nu, dar yra tikrai planų, bet negaliu atskleisti. Kitą sezoną pamatysite. Nieko nematei. Čia nieko nėra. Valim. Blet. Aš taip sakiau, valim. Valim čia. Davai, varai. Grįžiu iš Labūnos. Tiesiog panašių kažkoks žaidys perdažė. Aš nesuprantu. Kas tiesiog atėjo į chatą kažkas ir perdažė, blėt. Dalboje bus kažkoks. Nesuprantu, man. Grįžu čia visur. Lakstau, Labūno, Kėdainiai, pirmyn, gal. Grįžtu ir va taip visą projektą gadina. Kažkas perdažė tiesiog. Nesąmonė. Bet tų kelionę man jau nugarą skauda. Jau visiškai. Kūčios kėdės jau nichuja čia nėra. Gerai, bent nenupysino. Ar bent neperdažė geltonai. Ką dabar reikės? Reikės bloką dėt. Nu. Turim zipą. Blet, zipo rėmą. Dabar turim dar bloką. Su disku. Tai tu debilė, blet, su disku, stabdžiais. Tam blokė bus įdėtas kažkoks velenas. O ant to veleno, žinot kas, 6 stadijos gatvių lenktynininkas. Dar kitaip žinomas kaip street race'as. tą bloką įkraunam. Blet, neįkašė į rėmą. Ir prie to diskinio bloko prieina dar esero ratas. Va, dėl ratų yra problema. Ne su manim problema, su zipu.
Nuvelina tuo zipu. Mano zipu. Zipas neturi priekinio rato. Ir ką daryti dėl to priekinio rato? Neįdėjęs SSR. Nu, problema tokia su tais ratais, kad turim šakę. Ne tokią šakę. Į šakę zipo netelpa SSR ratas. Bet tai va, yra sprendimas. Sprendimas, kad įdedi NRG šakę. Ir tada ten įdedi ratą. Ne tokį ratą, prašau, nedėk man tų ratų neprimink. tą ratą įdedi. Nu, ir tada viskas gerai. Bet tada dar viena problemėlė. Kaip rodys greit. Šitą įsiaiškime kitoj serijai. Nu, va, pabaigai dabar viską papasakam apie Rėmą. Ilgai va serijų nedarėm. Čia jau dovanėlė kalėdinė nuo mūsų. Kiek šį mėnesį nuo kalėdų praėjo? 2 mėnesiai. Nu, bet vis tiek, kalėdinė dovanėlė. Pavėluota žiauriai. Dabar bandysim susitikti kitoj serijai. Kitoj serijai norėčiau, gal ir jau bloką turėti su velniuku. Tai ką, susitiksim kitą kartą. Čau. Невозможно сквозь горечь дотянуться до светлых